Tai sveiki dar kartą. Pradedam Kalvarijos savivaldybės šeimos politikos stiprinimo komisijos posėdį. Darbotvarkėje yra 4 klausimai ir 5 kiti klausimai. Dėl darbotvarkės kokių pastebėjimų turit, pasiūlymų? Neturit. Gal bendru sutarimu pritarim? Pritarim. Ačiū, darbotvarkė pritarta. Tai kaip aną posėdį mes kalbėjom susipažinom su šeimos politikos veiklos planu 2026 metams ir buvom nutarę, jog jeigu atsirastų pasiūlymų, pageidavimų, tai planą pakoreguoti. Tai dabar aš radau vieną tokią klaidelę, reikėtų pabaigoje, kur yra 4. ketvirčio, ten tie visi darbai planuojame, tai būtų metinės veiklos vertinimas jau čia šių metų pabaigoje ir ataskaitos parengimas ir antras planuoti 2027 metų veiklas atsižvelgiant į gyventojų poreikius ir pasiūlymus. Na ir 3 organizaciniai darbai kitiems metams, tai čia tik tai keitėsi, buvo 26 metai, čia 27. Tai mes kaip ir panašiai taip ir darom ir manyčiau reikėtų gal tęsti mūsų tą veiklą pagal šį planą, ar turit pastebėjimų, nes jeigu turit, tai galim pasakyti iš karto užrašytų ir paskui pataisytume. Tai gal viskas ir gerai, tik tai tą planavimą turbūt ne 4. ketvirčio planuokim jau sekantį dalyką nuo vidurio metų, kitų metų, nes paskui reikia kažką pasitikslinti, kažką pasiaiškinti, lieka kaip dabar savaitė. Ne visi spėja, ne visi gali, tai... Prietara. Tai biškai iš anksčiau kitus metus, nes dabar ką paimam, paskirstam, mūsų planavimas baigtas. Viskas, mąstykim apie 27 ir ką mes galim nuveikti. Kad paskui nebūtų sėdim ir galvojam, kur padėti pinigus gautus. Tai... Logiška. Tai pritarėm šitam planui tada. Aš dar turiu klausimą. Man tai kilo klausimas, pavyzdžiui, organizuoti diskusijas seminarus apie psichologinę pagalbą šeimos. Ten irgi dar yra tokių organizuoti mokymus tėvams. Kas tai organizuos, mes kaip komisija? Tai organizuos vykdomųjų savivaldybės valdžia, tarp institucinių koordinatorius ar koordinatoriai ir jo tiesioginis darbas yra dirbti, vadovaujantis mūsų planu. Jūs pasiūlot, o jau paskui įgyvendinamės? Tai jisai, tas koordinatorius ne tik šitais ir kitus ten, ir sportą, ir panašiai jisai ten kuruoja, jisai organizuoja. O mes tai, jeigu jisai paprašys, tai mes tikrai prisidėsim čia tai jokios problemos nematau. Tai jūsų pastaba labai teisinga ir aktuali. Tai tas žodis organizuoti, nes man suprantama, kaip mes tai ir darome. Bet tai gal čia tiesiog teikti pasiūlymus tokius būtų kita inicijuoti. Jau čia nebus kompetencija. Aš kaip pirmininkas organizuoju susirinkimą, o jis kaip koordinatorius ir koordinatoriai organizuoja seminarą, ten kažkokią išvyką ar kažką panašaus. Tai čia žodžių žaismas. Mes kaip komisija inicijuojam, pavyzdžiui, ten seminaras tokia ir tokia tema nusprendžiam, kad vykdom. Tai inicijuojam ir duodam pasiūlymą, kad jisai tarp institucinis koordinatorius organizuotų. Tai aš galvočiau taip yra. Dėl vaikų jaunimo ugdymo 2-3 taškas. Nežinau, mano kažkada buvo siūlymas ir aš vis dėlto grįžtu prie to siūlymo, kad vaikų ne tik vasaros stovyklas organizuoti, bet ir mokslo metų eigoje, kaip būna atostogos. Nes tikrai, manau, susiduria šeimos su ta problema, kad vaikai lieka vieni namuose. Prie telefonų, prie kompiuterių. Ir jiem užimtumo tokio nėra, veiklų nėra. Gerai, kas lanko dienos centrus, tai važiuoja į dienos centrus. Bet kiek 3 pas mus dienos centrai,
po 30 vaikų, 90 vaikų per savivaldybę. Kas turėtų tai organizuoti? E, Visuomenės sveikatos biuras? ne, vėlgi čia Kokia vizija? aš galvočiau, kad šitoj vietoj gal prašyti, vėlgi mes inicijuotum kažkokį, teiktum pasiūlymus, kad savivaldybė, galbūt ar tos vasaros stovyklų lėšas paskirstytų ir į šitą, ir į kitus laikotarpius, ne tik vasarai. Ir kad kažkokie gal projektai būtų, kalbėti su nevyriausybinėm organizacijom. Čia kaip naujo programą Jo, taip, pagal programą kažkokią. Jaunimo erdvės trūkumas. Jaunimo centro, jaunimo erdvės trūkumas. Tai aš tai čia nesu prieš ir čia mes esam atviri ir jeigu kyla iš mūsų komisijos narių pasiūlymai ar kažkokie pageidavimai, tai mes galim vėl susirinkti arba individualiai tiesiog išreikšti savo tokius pageidavimus. Nes čia dabar iš karto čia planas, tai toks, kaip sakyti, bendraja prasme. Tai gal tiesiog neįrašyti, kad vasaros. Tai galima tą vasarą išbraukti. Bet tai daugumoj tos stovyklos tai būna jau vasarą. O žiemą tas Įvairiai stovykla. stovyklos, bet tas ir atsispindėtų, kad kaip čia? Organizuoti vasaros stovyklas vaikams. Tai aš tai įsiterpsiu. Vasaros stovyklų veiklų vertinimas čia, kuris čia? 2-3. 2-3. Taškas. Kadangi mes savivaldybėje turim vaikų vasaros užimtumo programą, tą, kur kompensuojam dabar dalį stovyklų lėšų ir tikrai pernai buvo populiari, bet dar buvo pirmas toks naujas startas, kadangi Jurgio Žerių stovykla užsidarė, tai jau labai daug paklausimų ir aš asmeniškai sulaukiau dėl šių metų, nes tėvai, kai sužinojau, kad gali kompensuotis iki 200, tai tikrai atsiranda naujų tėvų, vadinkim, kur anksčiau, kai sako, mums buvo per brangu išleisti vaikus, ypač turint kelis. Tai ta programa, jinai yra ir jinai tikrai veiksni ir populiarėjanti. Tai jūs kaip ir savo komisijos galėtumėte teikti kaip pasiūlymą, kad redaguoti, pakeisti ten tą programą ar papildyti kažkaip, bet vasaros tenai tokia kaip ir jinai ir egzistuojanti. Tai iš jūsų galėtų išplauti kaip pasiūlymas ten kažkokiam keitimo būdui. Taip. Bet taip turėtų būti konkretizuotas, kaip pirmininkas sako, ką jūs siūlytumėte įdėti, ar pridėti, ar atimti kažkaip o taip. Tai būtent dėl šitos vasaros, o kaip komisijos nariai sako, dėl kitų metų laikų. Tai va, ta vicemerija ir sako, kad tą vasaros programą, kuri yra patvirtinta, ją papildyti, tada gimsta raštas iš mūsų komisijos. Dėl programos keitimo. Taip. Tiesiog. Ir tuo labiau, čia mus ir tie pinigai galbūt riboja, aš manau. Bet, aš manau, kad čia neturime vertinti pinigų, mes turime iniciatyvą teikti. Mūsų prioritetai teikti pasiūlymus, inicijuoti kažkokius nes mes kaip komisija, ką galim padaryti, nemanau. Nei suorganizuoti, nei padaryti, nei įgyvendyti. Mes tik tai pasiūlyti galime. Tai manau, Tai ar mes einam link to ir rašom raštą? Mes einam link to, tvirtinam tada šitą planą ir tada, manyčiau, protokole galėtumėt pasižymėti šitos pamastymus. Ir to pasiekoje paskiau, jeigu bus poreikis ir norai kažką daryti. Daugiau. Gerai. Daugiau pasiūlymų. Neturit laimę? Tai aš gal prie kitų klausimų paskui turėsiu. Tai balsuojam ar bendru sutarimu? Bendru sutarimu. Gerai, ačiū, pritarta. Antras klausimas. Dėl programai skirtų lėšų paskirstymo 2026 metams. Sigutė pristatys. Tai praeito susirinkimo metu, kaip ir lėšas pasiskirstėme.
Priminsiu, kad kūdikio kraitelių krepšelių 12 000 bent jau numatėme, pirmoko krepšeliai 3400 ir švenčių organizavimui mums liko 12 600, kuriuos šiandien turime įskaidyti kažkaip ir paskirstyti šventėm. Tai kaip ir sakėm, pasižiūrėsim, kažkokius pasiūlymus ir panašiai turim ir tada tą galutinę sumą bent jau galima programoje nurodyti, kad švenčių organizavimui mes skiriam tą sumą, bet protokolinių sprendimų ją įskaidyti, kiek, tarkim, ar šeimų šventė, kiek prisidedam prie kalėdų, kiek prisidedam prie kažkokių kitokių švenčių ir panašiai. Tai va šiandien mes šitą turime padaryti, kadangi į stiprinimo programą šeimos 26 metų, kurią mes šiandien pasitvirtinsime, irgi šitie skaičiai turi atsigulti. Ir turi būti viskas aišku tarybai, kad ją mes galėtume pasitvirtinti. Nes pirmiausia, mes šitoje komisijoje jai turime pritarti ir tada keliauja ir į tarybą, kad šitas programa būtų patvirtinta. Tai turime įskaidyti, kaip ir minėjau, 12 600. Tai jūsų pasiūlymai. Aš tada prieš jūsų svarstymą prižadėtus namų darbus. Sakiau, kad gausim komercinius dėl tų karuselių kažkokių, tai aš tik tai prieš svarstymą parodysiu jum. Gavom daug užklausimų, iš tikrųjų kultūros centras išsiuntė, bet ne visi atrašė. Tai yra toksai, pirmas variantas 32 vaikai telpa. 1850 nuoma, jeigu vaikai dasimoka 3 eurus, kaip dar papildomai bilietus perka. 1800 sumoka savivaldybei, vadinkim, po 3 eurus bilietas. Jeigu visiškai nemokamai, tai tada nuomos kaina renginiui yra 6000 eurų. Šitas variantas. Tai vaikinai. Šnekėjom su Žilvinu ir kaip antrą variantą dar paleisiu. Kitokią karuselį 6100, bet šiti ne tik mano nuomonė asmeninė turinčiai vaikų. Jeigu vėjuotas laikas, jeigu snygis ir sukimasis tas greitas, įsivaizduokim šaltą ir dar tave suka toksai. Ir tas, kur buvom kalbėję pernai, 17 vaikų talpą pasiūlė visa diena. Pabrėžiu, šito varianto būtų 5750 plus generatoriaus nuoma, bet generatorių mes turim savo savivaldybei. Tai labai tikėtina, kad galima būtų suderinti. Nes iš parko taip su kultūros centru tarėmės elektros negalim imti, nes šventai pačiai užtikrinti scenai, atlikėjams reikalinga ta visa elektra. Tai čia jau papildomas dalykas būtų. Tai, ką spėjom gauti, kokius pasiūlymus atsiuntė, vadinkim, įmonės. Tai čia tiek iš manęs. Aš galvoju, ar ne per didelį 17 vaikų, suksis vis tiek po pusę turbūt tuščio. Vaikų būna, tik tai čia, kaip sakyt, nes buvom pernai tas mažesnės po 3 vietas tokias radęs. Ne, bus, manyčiau. Bet vaikų būna iš tikrųjų labai daug. Ir čia gali ir suaugti iš tikrųjų. Tai tikrai būna, kaip ir tam traukinukui, bet tų mažesnių žiemos laikui negavo. Matyt, jos yra labiau po stogu tinkamos variantai, nes kaip matom paveiksliukus įmonių, tai žinot, mums atrodo vienas, o kaip jau pradedi kontaktuoti dėl sąlygų, jau atsiranda kiti dalykai. Kur buvom planavę į seniūnijas, taip? Taip, o ta jeigu mažesnė, tai ten matyti visai gal net ir netinkamas lauko variantas, tai aš galiu jums palikti tiesiog, nes aš turiu tą informaciją. Aš tai už šitą. Aš irgi už šitą. 17? Nes tuo laiku, kada mes norim, tarkim, žiemos laikotarpiu, jos nelabai. Čia mažesniem gal daugiau tas čia. Taip, ir pati tema vizualizacinė yra visai tokia pasakiška. Šventinė. Tai čia suaugusiam galima. Nes Tai pats pirmas klausimas. Jau žinau, kas pirmas. Šitą vadinu. Tai komisija prasideda. Saugumą patikrinti. Nes iš tikrųjų tai dar nenoriu truputėlį atskleisti, bet kadangi ir pati kalėdinės eglutės įžiebimo tema yra ganėtinai stipriai panagrinėta, tai vėlgi iš to, ką aš jau žinau, bet dar garsiai nenoriu transliuoti, tai būtų irgi labai tema. Tai aš tai ir pritarčiau. žvilgsnio. Jei
suaugusiems negalima. Tai tada vedėsi mažą vaiką kažkieno, nes jį reiks prižiūrėti. Tai dabar tada reikėtų jau ko gero apsispręsti ir minusuoti iš tų 12,5 tuos pinigus. Tai žiūrėkit, mano dar klausimas. Švenčių organizavimas. Tai mūsų šitą komisiją, šitai programai skiriam šeimų šventei ir kalėdom. Dviem šventėm, taip? Kad viskas būtų aišku. Šitos 2 šventės. Aš, jeigu galėčiau, dar buvo mano siūlymas kažkada irgi įtraukti ir globėjų šventę. Aš ką ir noriu, kad mes įsitransliuotumėm, kokiom šventėm kiek skiriam. Nes globėjai tai irgi yra šeimos tam tikros ir tikrai gana jautri tema mūsų savivaldybėje ir skatinti, plėsti tą žinią tokią, keisti netgi požiūrį, nusistatymus ir visą kitą. Aš manau, turėtume prisidėti ir prie šito šventės, nes jos dažniausiai organizuojamos iš paslaugų centro savų resursų. Tai biudžetas dažniausiai būna nulinis, skirtas tam. Šiais metais yra skirta nulinis. Kiek jūs manytumėt galėtų komisija pinigų skirti? Tai jeigu čia dabar. Iš tikrųjų, tai tie 12 600 yra, mano manymu, nemaža suma. Ar ne? Tai jeigu jau šitas įsiminusuoja, Ir mes, kaip suprantu, daugiau kaip ir kalėdom, nelabai ką. Ar ne? Taip. Tai va. Viskas, visa kita yra iš kultūros centro. Kalėdos, taip? Kiek? 6. 6,000. Taip? Primink. Lieka 6,600. Šeimų šventė ir tada globėjų, taip vadinasi, šventė. Dabar kiek pamenu mes šeimų šventėms skiriam. Įtingiausiai 3. Pernai tai ne ar 1000 ar 2 buvo, už pernai 2 buvo, man atrodo. Taip, Per pusės keliam. nes mes norim, kad jau daugiau būtų tų batutų. Vis daugiau. Tai jeigu kokiu 3. Už 3,000 ką galima. Daug. Jau daug. Labai. Žinokit, 3000 tokiom šventėm yra dideli pinigai iš tikrųjų. Kai tenka organizuoti ir taupai tas lėšas, kiek tik tai įmanoma spaudi, tai jau yra ženkli suma. O globėjam kiek galėtų? Tai lieka dar 3,600. Globėjai. Dar didesnį šventį. Ir tikrai nereikia, tikrai tiek nereikia. Jeigu 1000, tai čia Wow, 1500. Yra kokie 100 globėjų pas mus savivaldybėje. nėra pas Tai mus. reikia atsižvelgti, nes jeigu neglobėjas, jisai kitas neateis. Kaip 30? Šiaip iki 30 globėjų, kas dienose, tai labai smagu, kad ir turim ten nepilnai 30, bet paprastai jų didžioji dauguma ir dalyvauja. Ir ne tik mūsų organizuojamuose, bet kur yra ministerija organizuoja bendrą šventę, kur yra keliaujanti per Lietuvą, net nepriklausomai, kuriam krašte Lietuvos vyksta, jie labai noriai dalyvauja. Ir kadangi man irgi tenka dalyvauti, nes tikrai būna labai smagios šventės, tai jie taip gana aktyviai ir kaip sakai, džiaugiasi tuo dėmesio. Tai vat, čia gal būtų ta idėja, kad tokį kaip visos Lietuvos būna tas globėjų šeimų festivalis, padaryti pas mus Kalvarijoje, mažos apimties Kalvarijos savivaldybės festivalį. Tai tikrai šventė ne tik globėjams, tai visiems. Sklaidą daryti, taip. Visus pakviesti. Tam, kad pakviesti ir pritraukti, mes kažką tai turim įdomaus pasiūlyti. O kadangi biudžetas nulinis, mes iš savų resursų kiek gebam, tiek pasiūlom. Tai tarkim 2000 būtų reali suma tam festivaliui, jeigu mes Tai skiriam. sakė 1000. Aš manau, kad ir 1000 tai būtų 1000 dėti globėjų. 1000, ar ne? Tai išnaudojom 7000, lieka 5600 šeimų šventė. Ne, tai Žinokit, irgi labai ne. daug. Aš sakyčiau, tada Žiūrėkit, o jeigu mes padarom taip, užsiminėm apie seminarus. Jeigu kokį seminarą. aš dar norėjau tuos klausti, pinigus padaryti. galbūt kažkas, kas dalyvaujat, kiek aplamai šitie dalykai, nes vyksta organizuojamų ir tokių ir seminarų, ir visą kitą. Tai va. Dienos centrai ten daro visokius dalykus. Kiek tai yra žmonėm
aktualu. Kalvarijoje mokymai, seminarai nėra pasiteisinęs reikalas. Pritraukti žmonių yra beprotiškai sunku visose temose. Tai vat apie tai ir kalba. Tai... Nes eina tie patys. Dabar pasižiūrėjau nuotraukas, ar nesklaidoja paskui, tie patys veidai. Aš galiu papildyti, iš tikrųjų dabar turėjau su kita organizacija 14 labai stiprių ir labai brangių edukacijų, po 10 arba 12 žmonių reikėjo surinkti, tai buvo juodas darbas. Tikrai to žodžių prasme. Taip. Ir tai buvo tos veiklos, kur apčiuopiamos, parsinešė kažką namo, vadinkim, tai nebuvo tik tai išklausymas. Tiesiog. Tai su tom arba tai turi būti, galbūt tai galėtų būti prijungta prie kažkokios šventės ar ne, kaip sudedamoji dalis, kur vaikai gali ten kažką, piešti, spalvinti, lipdyti, ten nesvarbu ką, tada tas pasiteisina kaip užimtumas. Bet jeigu tai yra organizuojama tiesiog, tai žinokit, labai daug yra nemokamų ir mokamų dalykų dabar jau žmonės gauna ir tas, kaip Sigita sako, lankosi, tai lankosi visur, o kas nesilanko, tai nesilanko niekur. Taip, tikrai pritariu, nes surinkti tikrai neaktualu yra žmonėm seminarai, psichologiniai, jeigu pamini psichologinis palaikymas ar ten seminaras, iš vis blogas. Yra, bet nieko naujo. Aš gal dar siūlyčiau nusimatyti lankstinukam, kažkaip buvo programų įtraukta paslaugų, ten kažkas tai apie teikiamas paslaugas Kalvarijos savivaldybei. Tai gal šitoje vietoje išleisti kažkokį lankstinuką, surašant visus teikiamas pagalbas iš savivaldybės. O lankstinuko sklaida kokiu būdu? Čia svarbiausias savanoriai, nebent, nes kitaip tai aš neįsivaizduoju. Savanoriai, nevyriausybinės organizacijos. Bet tai jie išnešiotų į namus tada. Taip. Ar per miestų kokią šventę? Per miesto šventę tikrai gali. Bet mintis jinai gera su tais lankstinukais, tik tiek, kad kai pasižiūri, kad gerai, jinai paima ir paskui... Tai jo, bet iš tų ten 10 žmonių, ten kokie 2. Vienas galbūt vienas ir tai gerai. Mes irgi, taip žaidžiam, o kaip kitaip pasiekti juos. Ar sukurti ten tokią internetinį kažkokį, tai kad nuolatos būtų, kaip pavyzdžiui, savivaldybės puslapyje kažkokią brošiūrą, informaciją, kad žmogus tik konkrečiai atsidaręs ir visą informaciją rastų. Tai čia nieko nekainuoja. Šitas nieko nekainuoja. Jeigu jūs inicijuojat kažkokį sukonkretizuotą pasiūlymą, tai mes turim savo IT specialistus ir tą padaryti tikrai nėra jokių problemų. Iš tikrųjų, tas jau ten nulinis biudžetas vadinkim. Svarbu idėja, iškonkretizuota. Tai galbūt pirmiausia nusprendžiam, kiek šeimų šventei skiriam, gerai? Turim 5600. Pernai kiek skiriam? Pernai buvo 1000, o už praeitais metais 2. Tai dabar truputį daugiau reikėtų Tai reikėtų daugiau, nes batutų tada reikėtų daugiau. 3 nedaugiau, man. Aš manau, maksimumas 3. Ir kas lieka? Atsižvelgiant, žinot, į visas kitas šventės, kiek yra skiriama, negalim jau yra maksimumas. Gal 2,5. Gal 3. Tai mūsų pagrindinis renginys, kaip šeimos komisija. 3 darome. Aš tikrai 3 siūlinu ir tikrai... Gal 3 tie. Ar galim bendrų sutarimą? Taip. Tai vėl dabar išleidimas tikslesnis būtų įdomus. 2600. Aš jau pasižiūrėjau. O dabar tiem naujiem metam, čia kaip mes aną posėdį diskutavom dėl tų nutolusių apie seniūnijų tuos, apie kalėdinių tą senį ar ten saldainiais netiko, tai gal galima kokius. Tai kad netiko. Priemonę kažkokią jiem ar kaip. O tas bus per eglutės įžiebimą, Ne, šalvariai. O kad tam nieko nedėlė. O ką dar mes čia dabar
kiek tas autobusiukas, kai važinėjau, čia brangus jisai buvo. Ne, neturime tiek. Jau tiek neužteks. Aš matot, norėčiau, kad seniūnijas vaikai per Jungėnus didesnę gyvenvietę, kad ir jiem kažkas truputėlį būtų. Tai va, Ką paskirstyti. tokio mini gražaus kiekvienoj seniūnijoje, ne? Tai dabar 2,6. 500 500. skirti. Tai Ką galima mes tada... Vėl proporcingai pagal gyventojų kiekį reikėtų skirti. žinokit, tada gal būtų galima paskirti tuos, pavyzdžiui, šiandien mes galėtume jūs paskirti tuos pinigus tiesiog seniūnijom ir paskelbti toliau. Plėtot diskusiją su seniūnais, kad mes štai tiek prisidedam. Suma ir tartis, kurie... Jo, ir ką jūs manytumėt, kur tuos pinigus galėtumėt savo seniūnijų panaudoti. Tai manau, tokia būtų idėja. Tai kas gaunasi Kultūros centrai, ne? Tai gautųsi, žinokit, kada Kalvarijoje yra, tai gautųsi 3 seniūnijos Sangrūda, Akmenynai, Liubavas ir Jungėnai. Akmenynai, taip. Taip. Nes Tik 4. Jungėnai neseniūnyje, bet principė tenai. Ir tada būtų po tuos 500. Nu, tai taip ir gaunasi. Galim kitaip, gali būti Kalvarijos seniūnijos kaimiškom teritorijom, todėl kad žiebia Brukai, žiebia Jungėnai. Ne, šiaip ne, geriau. Tada gausi po 200 ir Ne, ten. į centrų Tai geriau. tada gal, nežinau, tai 2000 dabar lieka. 2,6. 4 tie. Po 600. Tai nebūtinai išdalinti. Aš, jeigu turiu mintį tokią, nežinau, vėlgi siejant su programa mūsų, atlikti apklausas ar kažkas ten tokio būtų, išsiaiškinti savivaldybės šeimų poreikį, koks yra. Tai aš siūlyčiau atlikti, nes vėlgi, jeigu paprastai atlikti, paleisti apklausą kažkokią, nieko nebus, nes tikrai nedalyvauja žmonės apklausose. Siūlyčiau atlikti tikrai profesionalų, kiek įmanoma mūsų savivaldybėje analitinį tyrimą. Tai gal ir nupirkti tą tyrimą. Ir būtent išsiaiškinant, ko trūksta mūsų savivaldybėje šeimom. Koks jų poreikis ir kur yra problemos pagrindiniais. Kad mes kitiem metam turėtume jau pagrindą, kur atsispirti ir kur eiti, kuria linkme. Gal mes visai ne tą linkme einam kaip šeimos stiprinimo komisija. Einam į renginius, į kažką, bet gal šeimom reikia visiškai kitų, ko mes nematom. Bet tas tyrimas brangus būtų. Aš pasakysiu atsakymus. Nieko Galiu pasakyti atsakymus. Kokį 6. Keliai, vanduo, brangios ten mokymosi kokios nors priemonės, kažkas įrašys būrelius, bet aš nuoširdžiai tikiu, kad tai, ką iš šeimos stiprinimo komisijos požiūrio atsakymų nebūtų. Bendras, ta prasme, kaip žmonių toks atsakymų galbūt, bet su šeimos stiprinimo programa, nes tikrai bandė ne kartą ir jaunimo politikos, ir buvo BVG apklausai. Ir čia yra, ko klausia apklausoje. Tai čia yra klausimų formavimas ir tikslas yra. Čia, žinokit, sudėtingas dalykas ir tuo labiau, kad atliekamos tokios apklausos yra valstybės mastu, yra visokios studijos parengtos, strateginiai tokie planai. Aš tai manyčiau geriausia tą visą situaciją, žinokit, tai ko gero žinoma, tai šeima pati žino geriausia ją, o antra, tai kas arčiausia tos šeimos, tai seniūnai, kurie bendrauja ir visus pažįsta. Ir vardus net žino, ir pavardės, ir panašiai. Jaunimo, net ten apklausa kažkokia, 7 000 man atrodo. Vaida.
Ar verta būtų 7,000 išmest? Jisai tik, mūsų seniūnai, aš tai tikrai labai džiaugiuosi, yra labai stiprūs ir jie kiekvienas serga savo kraštu ir tų žmonių gerovę, nes jie tikrai ne tik tai, kad tas funkcijas aprašytas vykdo, bet kaip ir jūs sakot, ir su giminystės ryšiai žino, ir pas ką kreiptis, ir ko reikia, nes jie tikrai atlieka daug didesnę funkcijų apimtį, negu yra jų apraše. Galbūt eigoje į komisiją pasikviesti seniūnus. Tai aš tai žinau, kad aš tai siūlyčiau iš tikrųjų dabar paskirti tuos pinigus ir kaip jūs sakot, su seniūnais mes galim tada jau diskutuoti, kad va, mes skiriam tiek ir ar jūs pritartume tą idėją ar nepritartume, paskui mes galim perskirstyti. Jeigu jie, sakykime, ten atsiribotų ar panašiai. Aš gal tada pirmininkas tik tai tokį repliką jums. Kad jie sutiks, tai aš esu 100% tikra. Bet neatsimenu, iš kurio iš jūsų išėjo praeitam svarstyme toks pasisakymas ir jis buvo teisingas, kad labai konkrečiai sutarti, kam tos lėšos bus leidžiamos. Būtinai. Labai ta prasme su Ai, čia kažką tai. Jo, ne tai, kad čia mes kažką savo požiūrį, bet kad atitiktų jūsų lūkesčius ir žinojimas tas galų galia būtų. Tai vat šitą tik tai gal akcentuoju. Tai žinau, kad ko gero taip ir padarytume. Šiandien paskiriam, žinot, tuos pinigus, tuos 2600 keturiem šitiem trim seniūnijom ir jungėnam. Ir tada galim kitą kartą, ilgai nelaukdami, padaryti tokį, neoficialų susitikimą su jais, bet transliacijų be nieko ir konkrečiai aptarti, ar ta idėja jiems yra priimtina ir numatyti, ką galėtų jie už tuos pinigus padaryti. Arba tiesiog jiem iš karto parašyti tokį seniūnijom laišką, tarkim, Arba galim viskas, ir tada jie tegul pasiruoštų, tada galim susitikti, pašnekėti. Tai irgi būtų viskas kalėdų. Manyčiau, kalėdų. Tai tada kalėdom skiriam Aš sakyčiau, 8 neįvardinam. Šitie? Kalėdų ar seniūnijom tiesiog. Mažumis sakys Žiūrėkit, visai mes iš kitą. vis, ta prasme, aš tai siūlyčiau taip, mes taryboje visiškai neskirstom ir pasakom, kad šventėms skiriame 12 600, kaip ir aš esu pateikusi programai. Mes protokolinį sprendimą ir mes kaip komisija žinom, kam ir kada. Ar ne? Tai dabar po tuos, kiek išeina 4, 2, 6, O tai vis tiek dabar. 60, 600 su trupučiu. Gal tada jungėnai, kada didesniai, tai jungėnai duoda daugiau. Tos angrūda tada didesnė, Aistiškiai ir Liubavos lygiai tokios pačios. Tokio dydžio. Nu tai pasižiūrėkite. Vienose 2000 gyventojų gyvena, aš aplinkais. 650. Nu gerai, tada darom tada visiems lygiai. Po 650. Na tai čia... Aš kaip jungėnietis, tai žinai daugiau. Tai tada kalėdų. Savo kraštą. Tai tada pritarėm tokiam mūsų bendram sutarimui. Kaip jūs vicemerė manytumėte? Manau, kad pritarėm su galimybė eigoje dar. Taip. Aš manau, kad jūs turėsit tikrai galimybių dar čia viską kaip dėliot. Tai balsuojam ar bendrų sutarimų? Bendrų sutarimų, gerai, ačiū. Trečias tada. Dėl Kalvarijos savivaldybės 25 metų šeimų stiprinimo programos ataskaitos pritarimų patvirtinimo. Ataskaitos aš jums nenusiunčiau, nes viskas gaunasi paskutinę minutę. Jau aptaranašiai, kaip susipažinau. Jo. Ačiū. Tai svarbiausias aspektas, kad vasario mėnesį 25 metų šiai programai buvo skirta 35 000, tačiau birželio tarybos sprendimu buvo iš šios programos paimta 10 000, nes šeimų laisvalaikių erdvės kūrimo, manau, ten kažkas atsitiko, kad nebereikėjo tų pinigėlių ir paėmė 10 000. Galutinė suma mūsų šitos stiprinimo programos buvo 25 000. Programos lėšomis įgyvendintos šios priemonės, tai kūdikio graidelio iniciatyva, pirmoko krepšelis,
švenčių organizavimas, organizuota rugsėjo 1 dienos šventė, prisidėta prie kalėdinės eglutės įžiebimų ir šeimų švenčių. Priemonių įgyvendinimui panaudota 24 731 €23. Kur yra likutis? Pirmokų krepšeliai, kiek man žinoma, truputėlį gavo man geresnę kainą. Tai va ten ir yra, kad sutaupėme 267,80 €. Siekiant remti gyvenančias šeimas, užtikrinti saugią ir darnią aplinką savivaldybėje ir stiprinant šeimų ekonominę, socialinę ir emocinę gerovę, 25 metais buvo išdalinta 39 kūdikio kraiteliai, 82 pirmokų krepšeliai. Tai informacija trumpa ir tokia glausta. Tai jeigu turėsit klausimų, tai galit klausti, kažką pabandysiu atsakyti. O jeigu ne, prašysiu pritarimo ir tada šitą ataskaitą keliauja į tarybos sprendimo projektą ar prašysiu tarybos, kad pritartų. Aš tai siūlau pritarti. Tai bendru sutarimu pritarėm? Ačiū, pritarta. Dabar 4 klausimas dėl Kaišiadorių savivaldybės 26 metų šeimų stiprinimo programos pritarimų patvirtinimo. Aš jums vakar išsiunčiau šitą visą programą. Nežinau, kiek jūs su ja susipažinot. Man aktualiausia buvo, kad mes užpildytumėm 15 punktų lentelę, švenčių organizavimą. Tai noriu aš jūsų atsiklausti vienu dalyku. Švenčių organizavimas atsakingi vykdytojai. Pernai metais buvo atsakingi vykdytojai švietimo skyrius ir Kalvarijos kultūros centras. Manau, logiškiausia ir kiek šitam reikale verdu, sunku sugaudyti pinigus, nes programa skirta vos ne 3 žmonėm, 3 atsakingiem asmenim. Tai logiškiausia būtų, kad švenčių organizavimo, kas yra sutartis, parengtų tarp institucinio bendradarbiavimo koordinatorius, o ne švietimo skyrius. Ir tada būtų vykdytojai ir atsakingi ir kultūros centras, kurie viską ir atliks. Tai va šito labai noriu paprašyti. Supratot? Žodžiu, principas buvo taip, kad jūsų sprendimas dėl švenčių rėmimo, kadangi tiesiogiai dirbo su kultūra švietimo skyrius, sutartis ruošdavo švietimo skyrius ir pasirašydavo. Tada vėl tarp institucinio koordinatorius turi žiūrėti, kaip ten tie vaikščioja ir iš tikrųjų labai sunku po to atsakomumą padaryti. Tai kadangi tikrai sutartis yra šabloniniai, nieko ten naujo kurti nereikia, tai tikrai pritarčiau Sigitai, kad tai, kas išeina iš tarp institucinio ir vykdytojas pirminis sutarčių pasirašymas ir vyktų iš vienų rankų. Tai tada lengviau ir protokolai vienose vietose, ir sutartys vienose vietose, ir atsekamumas, kaip sakyti, yra trumpesnis. Tai tada kur trumpas aprašymas, nieko nekeičiam, viskas lieka švenčių organizavimas, kultūriniai renginiai, skirta 12 600. Ar dar kažką turit man dėl programos? Turbūt, kad ne. Neturim. Tai prašau jai pritarti ir taip pat kaip ir ataskaita keliauja į tarybą. Bendru sutarimu ar balsuojam? Taip, bendru. Bendru, ačiū, pritarta. Tai 5 klausimas, kiti klausimai. Aš turiu vieną mintį, pasiūlymą, kol dar čia su jum draugauju, nežinau. Kadangi esu ir mama, ir esu daugiavaikė mama, ar iš šitos programos kitiem metam, vat jum idėja, negalėtų kilti tiesiog paprastas raštas tarybai, merui, administracijos direktoriui ir panašiai, kad skirti tam tikrą dalį pinigėlių, kaip ir skiriamas stovyklom truputėlį kompensavimas, dėl būrelio kompensavimo vaikam. Čia jūs jau vadovaujate šitų metų programą? Ne, aš siūlau, ta prasme, jum įtraukti. Nes dabar tai viskas yra pinigai patvirtinti, niekas niekur nesimėto, kad panašiai, bet kad 27 metų biudžetą, žinot, vis tiek jau pradeda jie formuluoti ir projektus visokius žiūri, viskas į ateitį. Ar nebūtų faina, kad gimtų iš šitos programos, iš šitos komisijos toks raštas, kad būrelius tiesiog pafinansuotų? Pritariu, būtų tikrai, kaip jūs sakot, labai faina, tačiau mes ir dar norėjom, kad ir šiais metais jau būtų įtraukta tų
pratybų sąsiuvinių finansavimas. Taip. Deja, to nepasisekė, tai gal būreliai ir pasisektų. O aš sakyčiau, jeigu praplečiant va šitą idėją Sigutės, tai sakyčiau, gal būtų kaip mums, kaip komisijos, vėl kažkokią sukurti ar inicijuoti, sukūrim daugiavaikių šeimų paramos programą. Ir kurioje būtų ne tik tai ten galimybė paremti būrelius vaikam, pafinansuoti dalinai, bet kažkokių dar kitų, kur šeimom reikia. Nebūtinai daugiavaikių. Ta prasme, Manau, kad reikėtų išskirti. taip, ar mes ten daugiau vaikų turim, ar turi vieną, nes kiekvienos šeimos ir pajamos skirtingos ir panašiai, kad ir vieną vaiką beauginant, ir jeigu jis iš tikrųjų yra gabus, ar ne, ir tėvai nori leisti į tam tikrą, tarkim, sportų šaką. Aš nekalbu, kad čia Kalvarijoje, nes Kalvarijoje daugiausia bent jau yra finansuoti, nedideli tie pinigėliai, bet tarkim, išvežti į Marijampolę, tarkim, kad ir mokintis plaukimo, arba tarkim, kaip mano atžvilgiu gimnastika. Vienam vaikui mėnesiui kainuoja 40 eurų, ar ne? Ir jeigu matom, kad tas vaikas iš tikrųjų galbos, mes stengiamės ir tikrai leisim tą vaiką, kad kažką pasiektų, galbūt Kalvariją išgarsins ir panašiai. Kodėl, tarkim, pusė sumos, ar ne, negalėtumėm kompensuoti tokiai šeimai, tarkim, būrelių ar panašiai. Bet čia tiesiog... Vaikų programų nekompensuoja, jeigu vienas. Mes neturim gabių vaikų programos. Turim, bet jinai už pasiekimus. Supratau. Tai va, tiesiog, kad nes... Bet matai, čia toksai norisi va tą paskatinti ir Gimstamumą. Mintis graži, taip. Netiesiogiai. Taip. Nes vėlgi, kad mes būsim nepajėgus finansiškai visiems kažkiek padėti visom šeimom. Tai bent paskatinant tą gimstamumą, daugiavaikių šeimų parama, tai aš manau, čia būtų tikrai, kaip mūsų komisijos, tai gera mintis ir idėja. Pasilikti apsvarstyti ir tą variantą, bet realiai tai pirmiausia reikia skaičių. Taip. Apie kokias sumas mes iš Tai čia viso paskui namų darbai. Aš pirmiausia, tiesiog labai... nes jeigu sakysit, ne, tai ir viskas. Jeigu jūs kažkaip pritarė, tai tada ir prasideda tie namų darbai, suprantat? Sigutė, mes tikrai pritarėm, jūs, dar nebuvot, kaip dirbu šitas Zenonas. Čia mes šitais, ką jūs šnekant, diskutavom ir buvom prašę, kad tu, kaip ir Laimonas sako, tų pinigų, bet kad tų pinigų labai sunku rasti. Va, kur yra esmė. Ir aš ir tada tą idėją kėliau, kad tam gimusiam vaikui daugiau tų pinigų skirti, nesvarbu, kokios ten šeimoje gimė vaikai, tai ir tuo labiau dabar aną kartą girdžiu per radiją, pavyzdžiui, Alytui, jau 1000 eurų skyrė mūsų valdybei. Tai žinai, čia kur yra 20 ten tie 6000. O reikėtų bent kokio, kaip jūs sakot, kokio 100 000. Tai tada mes galėtume ir būrelius, ir panašiai. Tas, kad tas 1000... Bet kur gautume gimdyti, ne tame, čia ne iš to kampo. Bet tai gerai, tai dabar neįspręstų. Tai suprantu, bet tai spręstų tai visa paletė pasiūlymų, kaip jūs sakot, ir už būrelius, ir už pratybas. Daryti sąlygas. Iš kitų. Taip, tas pasiūlymas tarybai arba merui, arba administracijos direktoriui turi būti antiek svarus, kad gauti tuos pinigus. Kad sugalvojai. Nes tų pinigų kaip galbūt ir paskirtų, bet antiek reikia įtikinti ir pasakyti, kad tai yra tikrai svarbu. Ir aš nemanau, kad tiesiog būtų, kad ne. Tiesiog reikia argumentuotai, pagrįstai ir dar šitoj vietoje, kas liečia programas įvairias, veikia ne tik tai piniginė išraiška. Tai veikia ir psichologinis momentas, kad aš kažką gaunu, į mane atkreipta dėmesys, kaip ir tas gimusis naujagimio krepšelis, į mus atkreipia dėmesį. Globėjam, aš iš savo patirties, globėjam, tai nemokama yra meno mokykla globojamiem vaikam.
Tai irgi tas reiškia, savivaldybė atkreipia dėmesį į mus, jie mus mato ir mes esam svarbus. Ten nėra tie dideli pinigėliai, bet vis tiek tai yra psichologinis momentas, iš tikrųjų, kuris yra labai labai svarbus. Nu, bet tai mes ir darom pagal savo išgalis. Tai Jau čia šitoj kiti dalykai, tai vietoj- čia valstybės lygmenį yra, bet Tarkim, ar kraitelis bus 300 ar 1000, jau nėra esmė. Ne, tikrai Tai vat apie ne. tai aš kalbu, kad jau čia mes kelkim iki 5000, tai nepakeis esmės. Nu, 5 gal jau biškai pakeis. Bet pakeis tik tam tikrų šeimų, Na. Tikrai, kurie socialiai mes turėsim dar didesnę naštą iš principo. Tai paskui gali būti dar brangiau kainuoti, nes reikės ieškoti, kur padėti. nu, žinau, kad visi mes esam nusiteikę tikrai, kad būtų kuo geriau, bet dėja sunkiau sekasi, čia žinot, yra ir Tai aš valstybiniai reikalai, ir europiniai, ir politiniai, visokie ekonominiai, ir pasauliniai, ir panašiai. Čia, žinai, jeigu viskas mes žmonėje būtų padarius, ką mes norėję, tai jau čia, žinau, būtų rojų žemė, jeigu tokia jau metafora. Tai, ką jūs sakot, viskas yra tvarkoj, bet aš manyčiau, iš tikrųjų, va, kaip jūs sakot, reikėtų vis tik tai parašyti raštu. Taip. Raštu ir paskiau, kaip sako, kas parašyta, žinot, plunksna, tai neiškirsi kirviu. Čia, žinot, pasakei, tai pamiršai. Tai aš tai esu už ir Rašant raštą reikia. rašom prašymus, pasiūlymus. Tai čia dabar namų darbai pasidarom, tada Tai apsvarstysim. tikrai mes visi norim, Bent jau. kad Tada ir galim daugiau rašyt. vaikų būtų Lietuvoje ir Kalvarijoje ir kad geriau žmonės gyventų, mes to visi norim. Bet Tai žinot, kiek daugiavaikių, pavyzdžiui, šeimų Yra savivaldybėje. skaičius, bet dabar žinau tikrai nepasakysiu. Plius minus. neįsivaizduoju. daugiavaikiai, kurie tris Daugiau. Aš tik tai Vieną, žinau. tokią. Daug Ir aš jau 2, ir čia 3. Dabar žiūrėkit. Atsiprašau, truputėlį pareplikuoti norėčiau. Tai, ką jūs šiandien siūlot, tiesiog vat idėjas, būrelių, stovyklų, tenai pakeitimų, daugiau vaikų šeimų programą, aš tuos pasirašysiu, bet tada toks asmeninis prašymas, kadangi į Zeniaus vietą 10 dieną bus konkursas, Sigutė yra tik tai vaduojanti. Tai kadangi čia nėra, kad labai ekstremaliai skubamas variantas, prašyčiau tada tas idėjas leisti generuoti jau naujam atėjusiam specialistui, galbūt susitikti ar komisijoje, ar kaip su tais seniūnais, kaip sakyti, kažkoks susiejimas, bet jau leiskim dirbti tam naujam atėjusiam žmogui iš tikrųjų. Iš kiek žinau, kandidatų tikrai gavo, nes per Vilnių eina konkursas, tai mano yra. Tai va. Tai atsiprašau už intarpą. Vat primečiau tiesiog, ką Sigutė minėjau, kad būrelis 40 eurų. Čia jau kaip pavyzdys. Tai pavyzdys, tai jo. Jeigu pusę sumos kompensuoti, metam laiko 240 vienai šeimai. Tai ar tikrai didelį suma? Manau, ne. Metam laiko. Žiūrint, kiek šeimų yra. Ne, bet tai... Tai jeigu kiek jų yra, numatyti tai- kažko, ne visi lanko, jeigu numatyti kažkokią sumukė, va tą iki 200 kompensaciją, Bet- pavyzdžiui, kiekvienai šeimai Taip. kažkam tai jau yra parama, jau. Ir žinot, reikia žiūrėti atprasme plačiau, galbūt ir judėjimas, ir fizinis aktyvumas pagerės. Jau tada nusuprantat, galbūt iš tikrųjų tėvai tiesiog negali leisti, nes pamato 40 eurų per mėnesį ir turiu, tarkim, mano, tarkim, abidvi mergaitės lanko tą būrelį. 80 eurų per mėnesį, nu galbūt kažkas kitas, ne, vien tik dėl Nu, to. taip. Tai suprantat, vat kur mintis. Taip, tai tikrai plačiau reikėtų, bet nusistačius kažkokią sumukė ir jau būtų parama. Tarkim, jo, per metus, tarkim, šeimai, vat, nebūtinai, kad ten po pusę, ne? Taip. Šeimai per metus tau 200 eurų būrelį kompensacija. Vartykis, kaip tu nori, kiek tu ten nori. Ar ten kažkam tai. Fainai, nu, tai. Jo, bet kiek tai... Ne, ar tai taip. įkandam, ar Taip, įkandam. taip, taip. Čia kitų metų biudžetą. Taip. Tieksim kitais Bet metais. galim namų darbus paruošti, programą kažkokią idėją išgvildenti, paruošti. Aš labai tikiuosi, kad jums pavyks. Mes stengsimės. Taip, vat. Jau mes stengiamės, jau mes darom, aš dar kartą pakartoju, ką galim Tokį dalyką. šitose rėmuose. Rėmuose, jo. Jo. Ką?
Įmanoma. Nes, vėl, žinai, šeimas turbūt gali suskaičiuoti, bet kiek tų šeimų leidžia vaikus į būrelius. Bet aš tai, žinai, kaip procentaliai kažkaip. Paklaida bus, bet suskaičiuoti pasijungus mokyklas į pagalbą tai nebūtų sudėtinga. Tai fainai, bandom pasiskaičiuoti tada ir paskui. Bet tai gal tada jau atsiradus programai gal leis tiesiog turės Gal tada ir padaugės, vėl čia Ką negali. aš sakau, gal taip negali žmonės tiesiog savo to leisti. Dar namų darbų mums turite? Dar vieną mintį buvau pamiršus ties renginiais. Prisiminiau bebūnant. Ar negalėtume prisidėti, pavyzdžiui, per krašto šventę ir paorganizuoti, inicijuoti, organizuojant šeimų sporto kažkokias varžybas ar kažką. Nes prieš Kalėdas, pavyzdžiui, krepšinio būrelis sporto mokyklos organizavau patys, organizavau šeimų šventę ten krepšinio. Kiek žmonių susirinko ir kaip faina buvo, ir tėvai žaidė krepšinį, ir vaikai žaidė krepšinį, emocija be galo gera. Tai, kad išplėsti ne tik būrelių, bet ir visiems Kalvarijos savivaldybei, aišku, bus tie patys, ir pritraukiant prie kažkokios, pavyzdžiui, krašto šventės, kad pritraukti žmonių ateiti į šventę. Tai gal kaip tik prie šeimų labiau ta šventės, nes krašto šventės tai yra apskritai jau Tai masė. žiūrėkit, tada užbėgiant įvykiam iš akių, jeigu jūs sutiktumėt, tai va tuos 200 įdėt dar vieną eilutę į programą ir švenčių, tarkim, atributikos. Vis tiek, už tą, tarkim, nugalėtojam taurė. Medaliai. 200. Čia, kur jūs sakėte. Jo, tarkim, kur mes seniūnėjom, kaip ir minėjom, po 650. Tai nusibraukiam, padarom 600, ar ne? Lieka 200. Ir 200 skirti, aš tada įrašau į programą, kad, tarkim, nežinau, kaip užvadysim, sugalvosim. Ar ne? Ir irgi užrašau, kad tarp Tarpinėms varžyboms gali tiesiog protokolę rašyti, o po to tik tai vėlgi tada reikia... Tai tada net nedarau, tiesiog švenčių organizavimą su protokole, o protokole aš... Nes tada kažkas turi užsiimti tuo viso organizavimu, nes tai yra vėlgi ir viešinimas, ir teisėjavimas, ir vietos, ir taip toliau, ir panašiai. Tai va čia va tam ir skirti. O dėl krašto šventės, tai aš paprieštaravau būtent dėl to, kad savaitį prieš krašto šventę vėl vyks visos Lietuvos maratoninis bėgimas, kaip pernai vyko Kalvarijoje. Ir dar meno sporto mokykla yra pateikus didžiulį projektą, būtent su sportiniais užsiėmimais, kur ten sakė, jei praeis, tai bus visą savaitę, ką sportuoti ir su kuo sportuoti. Tai suprantat, aišku, tai tikrai ne šventės diena, nes tai jau yra, ta prasme, persidengimas, bet prieš tai toks laikas jau perkrautas gaunasi iš tikrųjų. Tai va. Tai jau komisija ar dirbsit per tą šeimų šventę? Ar teisėjais būsit ir aš galėsiu padėti pasavanoriam? Tai taip, nes... Aš tai eisiu žaisti. Bet esmė tame, žinokit, darbai. niekas už jūsų nepadaro tokių dalykų. Patys ir pasidarot. Dar kažką? Tai jeigu klausimai seko. Dar aš turiu tokį pasiūlymą, noriu jūsų paklausti ir apie, kaip ir tokią, gal čia nauja programa skaitytųsi, teikti nuo mūsų komisijos pasiūlymą dėl jaunų šeimų būsto prisidėjimo perkant, kaip yra valstybės parama. Pirmąjį būstą? Pirmąjį būstą ar kažkaip galbūt net tiesiog atsikraustant iš kitos savivaldybės su įsipareigojimais pas mus gyvent. Ir tarkim, tam kaip pavyzdys 5000 prisidėti prie būsto, atsižvelgiant į būsto kainą, kad tai nebūtų ten 50% vos nevertė ar dar kažkas, nes, kaip pavyzdys kaimiško vietoje, tu gali turbūt nusipirkti už, nežinau, 20-30 turbūt. 20 nėra. Bet tai kažkaip labai apsvarsyti, tikrai kitos savivaldybės, iš savo rato turiu, irgi pirko ir tai įtakoja žmonės. Tai vėlgi turi gimti raštas, gimti paskaičiavimai, planai. Ir aš galiu gauti tiesiog Ukmergės tą pačią sutartį, galim išsinagrinėti komisijoje, pasižiūrėti ir teikti tarybai tokį pasiūlymą, kad prisidėtų. Ir tikrai Kazlų Rūda irgi šitą. Nes tai yra, kaip bebūtų, jeigu tu prisitrauksi tą jauną šeimą, įpareigosi 5 metus pragyventi,
Ar jau jie tikrai po to darys biznį iš to? Nu, nežinau. Gal kažkuri dalis darys, bet vėl per 5 metus sumokės GPM-us ir visą kitą, nenais valdybė taip į minusą stipriai, manau, tik tai reikia labai apsidrausti. Tai... Jeigu jums pavyktų, tai būtų labai stipri šitos šeimos politikos komisijos veikla. Nes būkim vieni, bet teisingi, gaunat pinigus ir juos sutartim pervest kultūros centrui ir pasakyti, nupirkit karuselę ar panašiai. Ar labai tai svaru? Taip, džiaugsmas visiems gyventojams, bet ar ta veikla yra labai tokia svarbi tos komisijos padaryta, bet tokius, kaip Laimonas siūlo, kaip visokie tokie, tada jau matosi ir rezultatai. Jeigu visi pritarėt, tai tada galėtumėm su pavyzdiniais dalykais bandyti prieiti prie kažkokio teikimo tarybai. Tai dabar aš pasinaudosiu kaip pirmininkas savo teise. Jūs turite idėją dėl būrelių kompensavimo. Taip. Prašyčiau jūsų man parašyti aiškinamąjį raštą, komisijai tiesiog. Aš jį dėčiau kažkur į papkę. Jūs, Laimonai, tada turėtumėte ir parašyti tokią savo idėją labai trumpai, kad tam ir tam reikėtų tiek ir tiek, galėtumėte tiek ir tiek skirti pinigų. Jūs galėtumėte savo tas idėjas keliais tokiais, ir tada mes galėtume kažką jau dėlioti ir bandyti įtikinti ir kitus tarybos narius. Ir kitais, jau čia tik kitiems metams belieka. Bet tai visas tas užtruks. Aš tai žinau, kad iš tikrųjų pritariu. Reikalingos idėjos, reikalinga idėjos pagrindimas ir tada, gimsta tie sprendimai ir pritarimai visi kiti. Tai dabar aš tada jūsų kitą susirinkimą vėl klausiu, kodėl dar neparašyti. Aš jums atsiųsiu asmeniškai, nes aš tikiuosi jau, netikiuosi, bet tikėtina, kad... Jūs tikrai atsiųskite ir atneškite į komisiją ir tada mes tikrai judam tą linkmę argumentais. Ne tai, kad ten duokit ir panašiai, tai čia, žinai, populizuos tai. Tai jeigu daugiau neturim nieko, tai skelbčiau posėdį baigtų.